gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas. Vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas nuveiksi daugiau. Lėktuvas kažkur skrenda. Ne per seniausiai mačiau tokį postą pasidalinimą, kur buvo nuotrauka ir toj nuotraukai pavaizduoti keletas akmenėlių, ant kurių ten markerių užrašyta, kas kam skauda. Ten už Lietuvą, už neteisybę, už dar kažką. Tai norėčiau palinkėti, ne, tiksliau, pasiūlyti visiems tiems maršų dalyviams, tiems mėgėjams žygiuot, šūkaut ir dar kažką, kai 15 dieną eis ten prie to tvarto sostiniai. Nusinešti, vat, nu pasimt po vieną akmenėlį ir užrašyt, kas kiekvienam skauda ir prie to tvarto Vilniui. Padėt akmenėlį kaip seniau kariai, kad kai išeidavo, vat, sudėdavo į kurganus tuos akmenėlius savo, tai vat sumesti krūvą, kaip sakant, gražiai sudėliot priešais tą uabą lovys, prieš tą daržinę ar tvartą, kaip ten kas bevadintų, visą krūvą tų akmenėlių, na, ar su savo skausmais, ar su palinkėjimais, ar su norais. Norai turi kartais savybę materializuotis. Ir pasižiūrėti, ar didelė krūva prisirinkstų akmenų. Na, o jie ten prie to lovio sėdinti ir liuržiantys putrą, gal ir atkreipti dėmesį tą akmenų krūvą. Jeigu nenorės, pavyzdžiui, tokio scenarijaus, kaip jau anksčiau esu sakęs. Girdit, traktorius nuvažinėja, apkaupinėjo bulves bendrai visiems kaimynams. Tai provincijos privalumai tokie, kad kaimynai draugiški ir kur negalėjo apkaupti daržo vago. A čia yra bendrai, trijų žmonių. Tai vienas iš kaimynų atsinešė rankinį plugiuką, aš įsikinkiau kaip traukiamoji jėga ir visi draugiškai, nežiūrėdami kieno čia tos vagos ar ką, pasivaguojam, apkaupiam. O mieste, ką žin, kaip su kaimynų draugystė. Nu, daugia bučiuose, tai velniai žino, ten visi individualistai. Teko gyventi privačiam name. Už tvoros tokie kaimynai buvo Kaune, Mackevičiaus gatvėje. Tai ne tik, kad akmenim apmėtė, nu, nematydami, kad kieme žmonių yra, tiesiog į šuniuką metė. Bet atsitrenkė į kiemo vartus metalinius. Pusplytė tokia. Bet dar ir, jūs įsivaizduojat, pagėręs sugeba nusimaut kelnes ir savo tą visą tokį pasididžiavimą degtukų dėžutės ilgio rodyti viešai, netgi policijai atvažiavus. Eksgibicionizmas klesti. O provincijai daugmaž visi draugiški. Vienas kitą pažįsta. Jeigu bėda, vienas kitam padedam. Pagelbėjom, o šiandien kelių kaimynų nebuvo vietoj, tai už juos kiti kaimynai sutarė, kad jų žemę apvaguotų.
atsiskaitęs su traktoristu už juos. Žmonės paskui grįš, atsiskaitys su tais savo gerais kaimynais. Tai va taip mūsų Emiratuose veiksmas vyksta.